Pirmadienį į Turkiją atvykę Kauno Žalgirio krepšininkai įsikūrė milžiniškame viešbučio Glorija sporto komplekse. Čia sezonui žalgiriečiai ruošiasi jau antrus metus iš eilės. Vienoje teritorijoje daugybė sporto šakų infrastruktūros talpinantis kompleksas Žalgirio ekipai užtikrina aukščiausias pasirengimo sezonui sąlygas. Apie tai ir pasirengimą draugiškam šešių komandų turnyrui Glorija Cup po antradienio dieną surengtos pirmosios treniruotės su Žalgiris TV kalbėjo Žalgirio komandos gynėjas Marius Grigonis ir fizinio rengimo treneris Justinas Grainys. Tai vėlgi mes jau praėję šiek tiek tą visą fizinio rengimo bloką, dabar didesnis akcentas yra skiriamas krepšiniui. Sąlygos tikrai dirbti yra įspūdingos, gyvename viršuje, pačioj salė. Gaila, kad negalėjome šitų sąlygų turėti, kai buvo visas fizinio pasirengimo ciklas, nes tikrai galima būtų labiau viską išnaudoti. Tačiau dabar derinamės, žiūrim, viskas vienoje vietoje, puikios sąlygos ir dirba. Šiaip didžiulis sporto kompleksas, truputėlį papasakot apie jį, ką gero matėt, gal kažko sportavo treneriai tarpusavyje, bandėt kažką? Treneriai visada sportuoja rytais, tai vėlgi tai yra visas olimpinis kompleksas, kaip pavyzdys plaukimas, plaukimo 50 metrų baseinai, krepšinis, futbolas, tinklinis, kiek žinau, šalia yra golfas, tai žodžiu sudarytos visos sąlygos daugeliui olimpinio sporto šakų sportuoti. Ir mes bandome pasinaudoti jomis ir tapti geresniais. Vakare vyks lengvosios atletikos varžybos, vakar kalbėjot, kad galbūt reiktų sudalyvauti, dalyvausit ar nedalyvausit? Aš jau tikrai ne, bet kiek žinau, dalyvaus tikrai lietuvė, Agnė Širkšnienė, tai reiks tikrai nueiti pažiūrėti, palaikyti. Tai tęsim tą patį pasiruošimą realiai, tai ką darėm ir Kaune, tai ryte būna daugiau tokio praseinam savo derinius prisimenamų, paskui individualiai. Tiek štanginiai, tiek salėjai individualiai tobulėjom. Kaip pačiam patinka visas šitas kompleksas didžiulis? Šiaip viskas gerai, viskas vietoj, tai gerai, kad iš kambario nusileidė tiesiai į salę, čia vaizdas gražus į stadioną, nu tokia darbinga vieta. Pasirengimo cikle laukia stipresni varžovai, žaidžiantys ir lygoje, Europos tauriai, ar laukit su komanda naujų iškių? Jo, aišku, tai ten prieš visą pagarbą tiek Nevėžiu, tiek Šiauliam, bet vis tiek ne tas varžovas, kuriam ruošiamės. Tai manau, kad šitie varžovai labiau padės mums pasiruošti ir pamatysim, kur iš tikrųjų esam dabar.